Ir vėl labas visiems besiklausantiems. Šiandien tęsiu eilėraščių skaitymo ciklą Eilėraščių gyvenimas mūsų. Lietuviški eilėraščiai. Šiandieną skaitysiu Antano Jonyno eiles. Labai senas romansas. Besileidžianti saulė manęs nenuves į dulkėtas miestelio gatves. Nėr tavęs, nebeliko tavęs. Ir manęs neprisimena dulkės. Tavo dulkės nusėdusios marmurą ėda, stotės varganos bėgiai su Dievu nurieda, neišsaugota mano, išsaugok tą vietą, kur manęs neprisimena dulkės. Gulkis saulėje upės paklotos, iškedentos jau priemiesčio pievos miglotos ir jausmai jau seniai susitaikė ir protas, kad manęs neprisimena dulkės. Tik tai čiulbantis rytas per gelžkelio pylimą, varganom stotimis vėliai išveža mylimą. Ir kaip merdintis marmuras dulkėm pakyla, man to miestelio užmirštos dulkės. Gimimo diena. Kai šiurkštus šermukšniai mus rudenį meta, užuolaidai šlama lyg nuogas ir škėtis. Ir metai kaip strazdas pakyla nuo slenksčio ir blaškos tuščiam kambarį. Laimingai vienatvė susiveja lizdą ir šoka lėtai apie verkiantį stalą, kaip šoka mergaitė prieš veidrodį naktį. Artėja gimimo diena nelaimingiems ir vėjas ateina pro langą į tamsą ir naktį liepsna neateina į žvakę. Kaip tuščio saulėlydžio ieškai buvimo, lyg mūsų pasauly nėra. Pilki traukiniai jau užmiega ant bėgių. Ir kambarį tavo užpildo dvi šviesos, du tylūs jurginai, dvi ilsinčios krūtis, baltuoja užklotos nakties. O aš tau meluoju, kad šitaip nebūna, kad mes iškeliavom į tolimą šalį, kur rūkano šaukia, dainuojantį šaulį, kur laukia audringas vandenis. Mėnulis kaip rudenis spindintis irklas, panyra į širdį, į šulinio gelmę. Šaligatvį dūžta dvi krintančios žvaigždės ir gimsta gimimo diena. Lietus. Ir mumyse lietus kažką pažadins, kaip atplėšti laiškai baltuoja aikštės, visai nedaug dangaus virš žemės, kur tai yra vaizduoti žaismas ir tartum pritarimo tylų gestą, tarytų muzika girdi tą lietų. Ir bėga į mane lietus kaip miestas, ir lieka vietoj. Ateik. Ateik į mano kambarį ir tyliai, tarsi šešėlis ant žolės gulas, padėk ant lankų žydinčias gėles, kurių galbūt ir nemyli. Jų kvapas tai išsisklaidys lengvam ore, kaip išsisklaido mūsų viltis, ir mano kambarį kvepėjimų pripildys, kaip mes pripildom ištuštėjusias taures. Ir svaigdami nuo šito lengvo dvelksmo, mes geriam savo žodžių tylą. Į tų žiedų taures supylę, ir ilgesį, ir sutikimą keistą, ir žodžiai net negalintis ko nors pakeisti, bus didesni už mus, nes jie tyri ir skaistus. Ir paukščiai plunksnomis vos liečia dangų. Ten buvo tik užuominos į tą skaidrumą, į graudų švilpesį, kurį palieka giedras vėjas, kurio ligšioliai nebuvo girdėjęs, kol mūsų tokios švelnios rankos nubraukė nuo vokų nakties sunkumą ir rodos net šermukšnis rengė skristi. Jo ilgos įsidriekia šakos, rangos ir tarsi galvos glaudžias debesys nejaukus, tarytum lūpos liestų tavo plaukus. Ir jo banguotos spindesio bučiuot nedrįstų. Ir paukščiai plunksnomis vos liečia dangų. Atsisėsk po raudonų šermukšnio medžiu. Atsisėsk po raudonų šermukšnio medžiu, tamsios uogos kerus išsklaidys, o naktis kris su lapais žemyn, o sparnai išlenti sušvytės tamsoje, kurioje aš budžiu po raudonų šermukšnio medžiu. Atsisėsk po raudonų šermukšnio medžiu, susisukę švilpynę iš lazdynų žievės ir garsai paslaptingi, taip tave sužavės,
kaip nemokame mes sužavėti žodžiu po raudonu šermukšniu medžiu. Atsisės po raudonu šermukšniu medžiu ir vanduo tyliai šniokš, ir žuvis sumirgės, saulė leisis, ir tavo šešėlis ilgės, ir ilgėsies kraštų nematytų svečių po raudonu šermukšnio medžiu. Atsisės po raudonu šermukšnio medžiu, tamsius uogos gerus išsklaidys iš tylos, atplasnoja strazdai tavi man pasiguos. Aš žmogišką balsą girdžiu po raudonu šermukšnio medžiu. Vakaro melancholija. Griuvėsiuose žydinčios krūmos jazmino lakštingalas suokė, o tu atsimerkus žiūrėjai į dangų, žiedai nuramino. Tokia man atrodė, lyg būtum neverkus. Taip sukosi mėnuo ir akys apuokų, pro liepų šakas suboluodavo blausiai. Sėdėjau greta ir mąsčiau apie žmogų, kuris jau išėjo, kurio nesulauksi, kuris nepareis, kai tu patalą kloji, kai kloji eglišakių rožės po kojom, kai tyliai greta už akmens samanoto dar žiogas sučirpia. Ir man jau atrodo, kad dilgėlės jungia mus riša erškėtis, štai nulenkiu galvą kažką prisiminęs. Lakštingalas suokia ir verkia šešėlis, griuvėsiuose žydinčios krūmos jazmino. 2 eilėraščiai Violetai. Skaudžiais ir įtemptais regėjimais mes esam atsivėrę mano meilę ir gėrimės tik tuo, ko gailimės. Skaudžiais ir įtemptais regėjimais, kurių nei garso mums neišsaugo atmintis, tu mus išsaugai, kai begaliniai vėjai atminimų sniegą žarsto ir aimanų balsais pripildo saujas. Kaip daug prarandame, iš valandos į valandą atėję, prisilietimų neišsaugo rankos, jos nusvyra, jos daužos kaip žolė į aštrų žvyrą. Ir jį sukausto, susivydamos jame ir vis turtėja, ak, mūsų rankos susilieja, jos nutyla ir verkia ilgesingai nusidėję. Iš prietemų sukylančių prieš mus, kurių gelmė vėsioji, nardina savyje neryškų laikrodžių ir baimė žiedą, man apsiskelbęs mėlyna šviesa, nežinomumo balsas kliedė, savim pripildydamas tuščią amžinybės guolį. Jisai paryškina tamsoj nematomus nelinksmo veido bruožus, akių spindėjimą, kurio šlaituose išauga lygus medžiai ir teikia prasmę nepatirtai, nesuvaldomais jutimais pradžiai. Tikriausiai tuo gimdydamas maištingą grožį. Daiktai, kurių glamonės rodės nuodėmingos, jie tarp mūsų lieka ir tarsi keršydami tampa mums kiti. Taip lygiai tu, palikus pėdsaką ant iškilmingą juodo sniego, man dovanoji atšvaitą be vaisių atšvaitų. Mylinčiųjų vynas. Ta pieva už kalvos nesibaigia. Jinai nugrimsta jų pokšnių slėniai, kur du užsnūdę krūmos paukščiai baimingai savo plunksnom susiliečia. Jie kaip ir mes, kaip du balti šešėliai, kurie lėtai per aukštą žolę plaukia, jie kaip ir mes, viens kitą palytėja, išgirta lyg atodusį, lyg balsą. Mes geriam tyrą savo verksmo vyną ir du žiedai ištirpsta mūsų tauriai ir šietlapiai sujungia mūsų lūpas. Nebeišvengiamas kaip upės krantas, nėra dar mūsų, mes dar nesam gimę, tačiau jau krentam. Kada rudens ilgėjantis šešėlis, kada rudens ilgėjantis šešėlis paliečia laikrodžio įskilusią rodyklę, paplūdimy sugėrė skaidrę kaitrą, sušvyti prietemui lyg fosforas inde. Pasidalinam sugrįžimo vaisių ir gniaužiam rankoje erškėčio dyglį, nejausdami aitraus ir karšto skausmo atsikartojančio kaip meilės valanda. Tu ištiesi man sutarimo ranką, kai jūra dusliai kalba apie mus.
kerštingai ant uolų nusviedus putą, paviduliaudama džiaugsmingos išminties ir praregėjimas artėdamas kaip mėnuo, ryškėja ir užbaigia žaidimus. Ir tuždamas į žalią jūros skydą, mus atitraukia nuo svaiginančios minties. Tada žolė geltona atsitiesia, palikusi delnuos neryškų kvapą, akmuo nutolsta nuo akmens. Ir lyg šešėliai, tarp rankų plaukia miegantys žiedai, pakyla iš po kojų baltas paukštis, užversdamas jau paskutinį lapą. Daug kartų perskaitytos džiaugsmų knygos, kurią šį vakarą apsvaigdamas skaitėjai. Rudens balsai, ruduo balsai iš tolo, siela lengvam rūke, kaip daug širdį krištolo ir ilgesio langė. Pavargę lapai krenta, lyg kristu ant širdies, ir kas dabar praranda, jau nebepraturtės. Plaukų peleninė gija. Plaukų peleninė gija, voratinklis liūdnas, ruduo, ilgesys, užvaldys sustojam ant kranto, matau tavo pilkas akis, nejučia prakalbėjusias lūpas ir lapų šešėliai šalti į tobulą vandenį krenta. Ateina jau metas vilties, kai reikia kažką sulaikyti. Keisčiausi dalykai, greta dabar juos lengviausia prarasti. Gal vakaras jau netoli, o gal tik prasideda rytas, o mūsų jausmų tyluma tokia laikina ir beprasmė. Meilės daina. Naktie, miegok ant mano kelių, tyla graži, jį girdisi, kai mes akis užmerkiam, kai jį nesujudantį vandenį pažvelgiam, kai jį paliečia du sparnų šešėliai. Kokia švelni ranka. Mane naktie regėti didelį ir tamsų, tyla graži. Jie skleidžia samanus ant akmenų užaugę, jie skleidžia žolės prasikalę pro lapus ir mėnesienoje voratinkliai ištirpę. Kokie lengvi plaukai. Skaidrius žodžius naktie kalbėk per miegą, tyla graži. Jinai apsiveja lėtai apie rankas, gaivi lyg vėjas į kažką užpildo ir netikėtai prikelia kažką. Kokia šviesi kakta. O kas dabar tos tiltus man nuties, lygi tavęs, lygi baltos nakties? Ir kas dabar tais tiltais vėl nuves, lygi tavęs, pro aidinčias žvaigždes? Ir kas dabar sakys, tebesu, tava šviesa, tarpu pilkųjų debesų? Ir kas dabar taip su tavim draugaus, kaip žemė, su spindėjimu dangaus? O kas dabar bus tyra ir kilnu, kaip amžini sniegynai ant kalnų? Ir kas tau tyloje pasivaidens, naktį rudens? Sentimentalus. Kiek to sielvarto, kiek neišlieto, apkabinki mane ir raudoki, plaukia debesis, plaukia iš lėto, ir pilki, ir kažkokie graudoki, gal kas nors pasikeis dar, o galgi po lietaus ilgesingo kritimo paraudoki kniaubusi galvą į pavargusią mano krūtinę. Gal pakilsi, pažvelgsi nustebusi, prisiminus tik mūsų metus, ak, kaip plaukia tie debesis, ak, koks ilgas ir lėtas lietus. Sentimentalus. Į raudoną saulėlydį vėliai krinta sulėtintai, sulėtėja ir mėlyni atminties siluetai. Ir pro ašarų ežerus žėri bėgančios vasaros, o saulėlydis pažeria blyškias rudinio ašaras. Prie nurimusios jūros nuo auksuoto saulėlydžio dvi nebylios figūros pasiklysta tam smėlyje. Ir jų rankos pavargusios prie fontano tuštėjančio jau akis užsidengia nuo šio raudono saulėlydžio. Prie nurimusios jūros atminimai plevena, bet sudūžta mūrai rudeninius fontanus. Vienišojo vynas. Užmiršę kalbą ir susitikimo vietą,
iš lėto leidos jie į tylų slėnį ir sekė vieną tik tai šuns šešėlis ir sekė kitą tik nutilęs vėjas. Jie leidos iš dviejų pasaulio pusių ir krito kaip sudžiūvę lapai krenta. Tik atsitiesdama žolė šlamėjo, lyg būtų palytėta lengvo vėjo. Paskui naktis sukėlė pilkus veidus ir svaigdama nuo šito keisto vyno, jo švelniai ir nedrąsiai apkabino. Ir jie užsnūdo ir suglaudę galvas išvydo dangų, tyrą ir nekaltą, ir jau nebegalėjo prisikelti. Nereikia šitų šnabždesių šių nereikia, iš duobių, iš apkasų, iš visko, kas duota, lošiu su tavim nelygų žaidimą. Tokia paskutinė valia, paskutinė tavo vaikystė, fėja, mieganti akmenį ir sapnuojanti mano sapnus. Sanatorija. Vienatvės apgaulingas žavesys, nakties ir tų sapnų, kurie aplanko mus nemiegančius, lyg nelaukti ir skaudus prisipažinimai, tas liūdesys, nežinomybė, neramumas, tik sujaukia, dar nedarnų, dar trapų besikeičiantį regėjimą ir liepų šlamėsi ir vėjo, kritimą iš aukštai su paukščiais ir nejudrius užlaužtus jų sparnus. Mes vis dar nepripratom laukti, mes vis dar neišmokome kantrybės, didžiausia valanda yra šita, kuri lyg aklinas dangus virš mūsų kūnų, kuri nelyg vijoklis vejais apie rankas, mes dar nemokam nusilenkti. Nežinomam ir svetimam mums laikui, mes vis dar ilgimės daiktų, kurie praaugtų mus, kurie iš mūsų išaugtų kaip žolė ant upės kranto, beviltiškiausio miesto vidury. Mes rankomės jo grindiniu, nekęsdami tų akmenų šiurkštumo, tai mūsų likimas. Taip, tai mūsų valandų srovė, juoda kaip upė, prikludusi prie sienų teka ir tarsi juodas veidrodis atspindi tuos tiltus, jungiančius dvi tolimas žemes ir artimą vienatvę. Tokia ir mūsų meilė uždara kaip kambarys. Mes išauginam savo delnuose kažkokią aitrų vaisių. Iš pradžios mes springstame jo sėklom, mes svaigstame jo syvais, mes bijome išmirti nuo sapnų po baltomis paklodėm ir žvaigždynais, rekėdami kaip oras nusileidžia virpančio nuo mūsų kvapo orų ir ant krūtinių šoka niūrų savo šokį pagal ritmus pulsuojančios širdies. Pilies skersgatvis. Kai mėnesienoje prinoksta mūsų baimė ir gaudžia vėjas skersgatvių tamsoj, kai žingsniai netikėtai pasibaido ir violetiniai žibintai degti baigia, namų stogais nutysta tirštas mėnuo, sukėlęs mūsų viltis ir sapnus. Matau, kaip ant turėklų pasirėmęs pravirksta nepažįstamas žmogus. Ir netiesa, kad aš girdžiu jo balsą ir kad beprasmė tų balsų prasmė, aš į duris pabeldžiu, tik negarsiai, kad tu to negali išgirsti. Vis tiek. Man juodų surūdijusių vartų neramus ir draugus girgždesys. Šiąnakt primena skambantį varpą, tarsi neigianti tai, kad esi. Ir dabar visa gula po kojomis, tarsi šuotas jautrus gyvulys. Ir kiekvienas pasiaukojimas mus vis bloškia ir bloškia gilyn. Tai dabar visa gula ir meldžiasi, apglėbti akmeninės tamsos, net atodūsiai dauginas medžiuose, nuo nakties apšvietimo baisiuos. Išsipildyki mano vienatvę, juodas vėjas nuskrieja per gatvę ir užberdamas dulkėm ir suodžiais, jis tolyn nupleveno su žodžiais. Aš ištirpsiu naktį, lyg panertas į sudrumstas skystį, viskas aidi tolyn, svetimais, nepažįstamais žingsniais. Mes nejaučiam nakties, jos skaistybė, mes esam per skaistus, o ruduo prasidės. Ir išblės šitas vasaros vaizdas, ir ši naktis tokia tyli, kaip skundas, kai mėnesienoje sugaudžia vėjas, kuris per tavo skersgatvius artėja, apnuoginamas seno miesto sienas,
kuris lyg Dievas amžinas ir vienas, rūsios, kuriuos sapnai išsaugos vis atkakliau. Veidai ir sielos niaukės ir vis pilkesnis mums atrodo būstas, be išėjimų, be langų, be išeities, ir taip nelengva atsidusti ir pabusti ir jausti tavo galvą ant peties. Simetrija. Balti krūmokšniai ir raudoni medžiai. Geismų viršūnė ir atsižadėjimų slėnys. Į šį vienodą amžiną peizažą įrašomas ir tavo veido piešinys. Ir tu eini per mirgantį bulvarą, dryžuotų margaspalvių megztinių, kažin ko genimas, kažkur išvaromas, paliekamas net primestinių traukinių. Rūkai stovėdamas prie Dancingo aikštelės, tabakas drėgnas, o širdys sausra. Kažkur iš mūsų badas, maras, karas ir nebeaišku, kas už ką, o kas prieš ką. Ir išveisti liepsnojančią šokėją, paplūdimios sunarpliotos vėlom, kur skausmas tarsi vienišas žokėjas dar pro tave turėtų prašuoliuot. Ir kai kiekvieną sielą dengia skraistė, mes net pasiekę apsvaigimo ribą, nedrįstame tikrų jausmų atskleisti ir renkamės subtilę nešvankybę. Ir pėsčias pareisiu iš Jūrmalos. Ir pėsčias pareisiu iš Jūrmalos, nors būtų ir 1000 jūrmylių. Nelyginant paukštis padlėksiu, dangum tavimi įelektrintų, net jūra pajuodo prie dugultų. Visi jie vasarnamius sugulė, tik aš vis bėgu ir bėgu juodais geležinkelio bėgiais. Ir viskas taip paprasta, lyg bėgčiau ir bėgčiau į prarastą. Ir vaškas nuo įtampos lydosi, tikėdamas žvaigždžių žvakytėmis. 4 sonetai apie bėgantį laiką. Virš aukšto miesto spindinti šalti, apsamanoja bokštai, bando prisiminti žmonių balsus, nes kas jų kalbą girdi, dabar tiems sunkus vartai atverti. Į skersgatvių siaurų vingiuotą tamsą, kur paukščio plunksna dengianti žibintą, lėtai plevena, kol nukrinta. Kadaise tai plevena mano balsas, kai prietemoje prie manęs glaudės, ir tas prisilietimas reiškia laimę. Dabar ginoksta netikrumo vaisiai, parduodami už daug didesnę kainą, nei ta, kurią kadaise mes mokėjom, po tai žibintais užgesintais vėjo. Tačiau diena, kuri virš miesto kyla, atras jų guolį lengvo miego pilną, ir net šviesa, kuri nežino nieko, jų neišdrįs pakelti šito miego. Ir lelyje pražydus ant krūtinės, iškėlus žiedą nuo nakties rasota, tokia balta, tokia skaisti atrodys, nelyg šis žiedas būtų paskutinis. Krantinės grindinį šaltais žiedais palietus, jis su upe nuplauks į tolį, tuščiom akiduobėm žvelgs į lieptus, tarytum prisiminus mūsų guolį, kuris lelijų žieduose dar skendi ir kuriame mes turime gyventi. Suprask, kad ši malda, kurią tau skyriau, nėra verta nei vieno tavo žodžio. Ir visa tai, kas mus dabar paguodžia, nėra nei šventa, nei gražu, nei tyra, bet iš nakties atsiliepianti tau lyra, užlieja kambarių bešviesę erdvę. Ir gal tada, kai nedrįsti net verkti, nupalė žiedlapį lėtai į žemę pyra. Įkaitęs mėnuo daužosi į langą, tačiau užuolaida prie stiklo prisiglaudžia. Ir gal todėl, kad ji viena mus dengia, mes girdime nebylę tavo maldą ir jos tekėjimas paliečiantis mus skaudžiai, didesnis skausmo negu šitas valdo. Kokia tuščia ir negyva ta gatvė, ir koks lietus jos milkinius skalauja, ir prasismelkia pamažu į kraują, vis didindamas slegiančią vienatvę. Į drėgną vėją pinas medžių šakos, kaip slegia debesys ant žemės nusileidę. Koks pilkas ir negyvas miesto veidas, šaltom mėnulio lūpomis man šneka. Ir nors galiu tai skersgatviais nuklysti, į tuos kiemus, kurių nebepažįsti,
kurie tau svetimi, atšiaurūs, nykus, antraip jų niekad būtum nepalikus. Prisiminimai ten tokie tykus, dar tylesni už mūsų kūdikystę. Sentimentalus. Koks liūdnas paveikslas tas verkiantis smuikas, tas vėjas nurimęs, tos verkiančios sielos, tie krintantis lapai pajuodę ir sunkus. Koks liūdnas paveikslas tas verkiantis smuikas, ir tuščias fontanas. Ar dar susitiksim, ar jau išsiskyrėm, dangus virš fontano papilko, aptemo, tas verkiantis smuikas ir tuščias fontanas. Ir tuščias fontanas, koks liūdnas paveikslas, ruduo tik tai vienas bevaikšto alėjom, tik lietus paikštė, tuštėjančią vaikšto. Koks tuščias fontanas, koks liūdnas paveikslas, tas verkiantis smuikas virš tuščio fontano, kur vienišos sielos klojoja po rudenio lietų, po smulkų. Koks liūdnas paveikslas, tas verkiantis smuikas. Lyg nugarą jauti groblėtą medžių žievę, palinkęs ties upe, nuogi užmiega medžiai pakrantės akmenį, vanduo atsispindėjęs, numirusia šviesa, į blyškų veidą laša. Galvoji, kad esi paklydęs, bet ne vienas, į rūkanų balsus imi tamsoje atskirti, bet tik srovėjasi, praplaukia pro kamienus, kad jaustum, koks baisus niūrios vienatvės kirtis. Lyg nugarą jauti groblėtą medžių žievę, iššokantis randai aptemsta ir šiurkštėja, nuogų šakų lenkti, šešėliai nusidriekia ir apleisti krantai, išblėsta, ištuštėja. Ačiū, mieli klausytojai, už jūsų išklausymą ir iki kitų susitikimų.